klubo menai nariai. Tik retas iš mūsų leidžia jam sudygti. Menai suburti Raimundo Eimanto švenčia savo trečiąjį gimtadienį. Tas mūsų trijų metų kūdikis šitą kažką tai ir pridergė šiame pasaulyje. Na, kaip kūdikiai visi dergia pagrindę, nieko nekuria. Tai manau, kad šitą pridergėm, bet nemanau, kad ta mėšlo krūva, kurią mes pridergėme, galėjo kažkiek sudrebinti pasaulį, nes aplinkui to mėšlo yra tiek daug. Ir yra tokie kiekiai, kad tas mūsų truputėlis toks, atsiprašau, pakakojimas, tai man atrodo ypatingo tokio atgarsio turbūt tai nesulaukia ir vargu ir sulauks. Tačiau mes manom, kad kūdikiui yra svarbiausia būti sveikam. Čia atėjusiai neišsigas netradiciškai sustatytų kėdžių baltojoje menininkų namų salėje. Čia nėra būtina kultūringai sėdėti įbedus akis į sceną arba kultūringai knapsėti iš nuobodulio. Galima dairytis į sukauptas menų klubo relikvijas, laikraščių iškarpas, afišas. Arba tiesiog imtis kurio nors instrumento ir pamėginti išreikšti savo vidinę melodiją arba atskirus garsus. Tik čia tokia bendravimo forma, gal aš nežinau, kūrybinė. Klubo narių, jų bendraminčių bei bičiulių amžius čia nėra ribojamas. Kodėl tu čia groji? Ar tau čia įdomu, ar tu čia susiradai draugų? Ko tau čia reikia šitam žaidimui? Pakvietė ponas Raimundas. Tai va, ir sutikau. Tai va, manytė nuėjo į namo paimti violončelę ir dabar atėjau groti. Tai va, dabar grosiu. Ką tu grosi? Kūrinėlių keletą. Tai va, kurios grojo egzaminę šiandien, paskui dar kur nors, nežinau. O tau čia įdomu tarp šitų saugusių žmonių? Įdomu.